Šiandien randamės vėl Osvaldo Kunicko sodyboj ir man šiandien tokia mintis kilo netgi, kad Osvaldai gal būtų galima sakyti, kad pas jūs, aš taip sugalvojau, yra kultūros ambasada Raseinių. Sakykim, tegu būna pagrindinė sostinė Raseiniai, vis tiek jau, o čia tokia, sakyčiau, tokia garbinga vieta ambasada, nes pas jūs vyksta vasarą, o tokie, sakyčiau, svarbus renginiai. Sutinka. Iš dalies. Ne, iš tikrųjų, kažkaip tas sodyba, man taip atsirado labai natūraliai, kad Lūko žemės buvo aplinkui. Tai nutarėjom čia kurtis, keltis iš Raseinių į būtent į Daugodų kaimą, statytis čia namą, kurtis savo gyvenimą. Nu va, ir kadangi čia buvo tam tikri ūkiniai pastatai, kurie paskui sovietiniais laikais ten sandėliai buvo, čia kažkas laikė grūdus, laikė ten rusibulvės, visokių tokių buvo dalykų. Ir pačiam dar vaikui teko čia kažkada tos grūdus kasti vasarom dirbti, tai va tokie tam tikri sentimentai buvo. Ir tiesiog jie buvo tokie kritiniai būsenoje, kad baigė beveik sugriūti tie pastatai, bet jas iš savęs labai gražus, nes molės, numedės. Iš tikrųjų, tai aš kažkaip vis laiką jaučiau čia gana tokią didelę dvasę, tokią nu, gerą aurą. Nu, kadangi stovėjo čia karvytės, paskui arkliukai stovėjo, paskui grūdai, nu, čia viskas susiję su žeme, su gamta, nu, su duona grūdai. Tai kažkaip norėjęs atgaivinti ir po truputį pradėjom kažką krapštytis, tvarkytis. Ir ta dvie tokia atsirado, nu, žinot, kada dar galvojom, čia kad būsim dideli versininkai, gal čia kažką namuosim, gal dar kažką padarysim. Bet, nu, supratom, kad čia ne mūsų yra tas verslas to kaimo turizmo ir po truputį įsileidom tai vienus menininkus, tai mokytojus, tai jogus, tai dainorėlius, poetus ir va taip po truputį, nu, tiesiog natūraliai gavosi taip, kad turim erdvę, kurią, nu, tiesiog mylim, puoselėjam ir labai smagu jie dalintis su tais, kurie jie vertina ir kuriem jos reikia. Mhm. Tai va, ir toks taip ir gausi viskas. Gerai, smagu. Tai aš gal tada Rasuldą pristačiau. Manau, kad mus visus pažįsta, gal mane mažiausiai. Tai Arminą jūs tikrai pažįsta, Albiną ir jūs pažįsta, Raseiniškiai. Tai aš labai trumpą žodį pasakysiu užuominą, kodėl mes čia šiandien esam. Todėl, kad savaitgalį artėja jau ilgametis, daugiametis festivalis, dainomosios poezijos festivalis Šaltinis. Taip vadinasi. Jisai vadinasi De poezijos šaltinis. O aš vėliau paaiškinsiu, ką tai reiškia. Va, tai mes esam čia dėl to festivalio ir mano šiandien buvo tokia mintis, noras pasikalbėti, todėl kad mes ir su kolega Giedrium kalbėjom, kad mes turim lietuviai dėl ko didžiuotis ir ką vertinti. Ir mums reikia vat, vis karts nuo karto vis prisiminti, kas tai yra. Tai ir Raseiniškiai mes turim gražių tradicijų ir ypatingai tas festivalis, kada aš apie jį sužinojau, mane trupučiuką netgi taip kažkaip gal sujaudina, sakyčiau, tai dėl, kad jis yra kaip ir Lietuvos dainamosios poezijos toks kaip ir vienas iš pirminio, ne tokių kertinių akmenų. Tai dėl to jis toks, man atrodo, ir svarbus ir reikšmingas. Ir kadangi jis atėjo čia, mes šiandien apie jį pasikalbėsim, tai ar na, dabar jums perduriu žodį, kaip organizatoriui pasakykite, ką jūs, kaip susijęs. Aš pirmą dar apie tą kultūros gerai. Ambasadą. Gerai. Aš čia pavadinčiau netgi kūrybinių poligonų kažkokiu, tai nes čia tokie įdomus dalykai gimsta ir girdėsi čia ir operos dainininkų balsai ir ko tik tai čia nevyksta, tai žodžiu. Poligonas būtų ko gero ambasada tinka labai gražiai. Poligonas, man atrodo, irgi apibūdina, kaip sakant, pariškina, kas čia vyksta. O kas dėl dainuojamosios poezijos festivalio? Na, mes jį dabar vadinam kūrybos festivaliu, nes čia nėra vien tik dainuojamoji poezija, yra skaitomoji poezija, yra šiaip amatų ir menų šiokių tokių pas mus ateina kiekvienais metais vienais vienokių, kitais kitokių. O D poezijos šaltinis yra dėl to, kad čia yra, kaip čia pasakyta, per du šaltiniai susilėjo, du peliukai subėgo į vieną krūvą
Vienas šaltinis buvo Albino šaltinis, kuris nuo 95, jeigu neklystų, iki 2009 metų vyko Raseinių rajone reguliariai, suvažiuodavo iš visos Lietuvos žmonės. Ir dėl ekonominės krizės, kiek aš supratau, jinai tą festivaliuką ir papjovė. O D poezijos renginiai, D poezija yra tokia internetinė svetainė. Jinai taip ir vadinasi, dpoezija.lt. Na, D poezija paprastai išsišifruoja dainuojamoji poezija, to naujadaro, kuriam dabar jau nemažai metų autorius yra toks Jonas Baltokas klaipėdiškis, kuris ir buvo įkvėpėjęs ir iniciatorius tų renginių D poezijos. Ir mes iki 2014 metų, nuo 2008 darėm tuos festivaliukus Giruliuose. Prie jūros. Man teko būti vieną kartą. Ušinė, prie vokiškų senų įtvirtinimų, kurios klaipėdėčiai dzotais vadina, o ten iš tikrųjų yra artilerijos baterija Memel Nord, vadinasi savo laiko. Ir kai regioninės parkas truputėlį pradėjo varžyti reikalus su palapinėm, su laužais, mums teko ieškoti naujos vietos ir Rosvaldas maloniai, sakant, įsileido. Nepaisant to, kad čia mes ir pritripėm nemažai ir šiaip būna iškados padarom. Apsvaigino mane, įsiterpsiu savo dainom, matyt, poeziją, nu, nebuvo kito šanso, kaip sutikti, vežti čia į Raseinius. Visa šita, nu, tikrai va tokių kūrybingų ir šaunių žmonių kolektyvą ir tas renginys tik atėti. Tai, vat, yra... Kadangi poligonas, tai gal tikrai kažkaip privertė. Žinau, kad ten buvo to Memel Nord tokie kareivukai, žinai, pilnai. Sėdėjom naktį prie laužo, gitaros, dainos, muzika ir du kareivukai jauni tokie su šautuvais ant kelio. Tai nežinau, kas ir įtakoja. Gali būti. Nesiginčiusi, negaliu tvirtinti. Nu, bet pats matėjus. Mačiau ten vokiečių antro pasaulinio karo uniformą. Ten yra visas muziejus šiaip. Jeigu... Ai, teko. Aš vieną kartą buvau, jo pasisekė. Ten tokia keistoka, įdomi vieta. Bet jinai savo atitarnavo dainuojamosios poezijos reikalui. Ir kadangi, kaip prasieniečiai, man ta širdis skaudėjo dėl to nebeprisikeliančio vis dar šaltinio, tai šitie du, D poezija ir šaltinis, kaip tai vat, susijungia du skirtingi visiškai renginiai. Sakykim taip, dabar įsigūnėjau į vieną. O jungia šitos du renginius dalykai. Geografija, Raseinių rajonas ir Rosvaldas, kuris čia priėmė, taip sakant, ir tą sulėjimą dviejų renginių pavyko padaryti. O šiais metais bus septintasis kūrybos festivalis D poezija šaltinis. Jisai vyks ateinantį savaitgalį Liepos 30 ir 31 dienomis. Liepos 30, tai yra penktadienio, nuo 18 valandos bus vakarinis koncertas, bus vėliau poezijos skaitimai, kitą dieną praktiškai per dieną kviečiami šeimos su vaikais, nes stovės batutas, bus kas užsijama su vaikučiais šiokius tokius užsijėmimus, jis turės žaidimėlių. Ir netgi tikras gyvas profesorius atliks vaikiškas dainas Leonardas Rinkevičius iš Vytauto Didžiojo universiteto su savo programa atvažiuos ir tos vaikučius linksmins. Bet to bus muzikinis protmušis, kur kiekvienas galės parodyti savo žinias muzikiniais rytys. Na, daugiau kas susijęs su dainamąja poezija, bet ir apskritai su muzika. Karybos instituto direktorius Šerelės skaitys paskaitą apie 41 metų birželio sukilimą. Nėrius Pečiūra, labiau žinomas atsuktuvo pavardę, pademonstruos savo filmą Lietuva tai jėga apie tuos laikus, kai per Lietuvą pošė roko maršas. Ir bus vakarinis koncertas, kuriame nemažai atlikėjus lips ant scenos. Per dvi dienas turėtų groti apie daugiau kaip 20 atlikėjų ir kolektyvų. Na, nepamirškim dar skaitomosios poezijos. Žodžiu, per šitą savaitgalį čia bus ką veikti. Žiūrovai kviečiami atvykti ir neliks nei alkani, nei ištroškė ir meno kūrinių galės pamatyti ten tokias labai
labai įdomios kūrinėlius gaminančios, darančios, kuriančios lėlininkės Šiaulių atvažiuos. Aš siūlyčiau iš arčiau pažiūrėti. Labai gerai skamba ta tokia programa, kelių dienų tokio intensyvaus kultūrinio tokio turinio. Tai žiūrovai pamatys šitą laidą penktadienį 10 valandą, tai kas pamatysit, ir jeigu dar nesuplanavot savaitgalio, tai viskas čia šalia arti, šalia Raseinių. Vakario koncertas, šeštadienis su šeima galit pabūti, tai vien žodžiu, galimybė yra labai gera, praleis linksmai laiką. O, tai aš manau, kad dar sugrįšim prie tokių ir gal laisvesnio pokalbio, gal kokie istorijos yra, bet... Aha. Apie istoriją ir apie poligoną. Iš tikrųjų, nu, truputį gėda, bet sužinojau tik tai šiais metais, kad būtent 1831 metų, kai sukilimas vyko, jisai čia buvo prasidėjo Raseiniuose, tai labai svarbi istoriškai vieta buvo, ir Pliaterytė su savo stovykla vakarinė būtent rinkosi ir stovėjo čia Daugaudose. Nes pakvietė kas iš Daugaudų? Sako, žinot, kad pas jūs va būtent buvo. Tai va čia istoriškai, tai galima sakyti, ne poligonas, nu, bet bent jau karinė stovykla, tai tam tikrų metų čia buvo. Aha. Tai va, toks įdomus visai faktas ir galbūt kada nors istoriškai reikės sugalvoti ir paminėti jį būtent va šitoje atvejai. O tie Daugaudai čia sodyba ar kaimukas čia buvęs kažkoks? Čia iš tikrųjų, nu, Daugaudų kaimas, bet tas Daugaudų kaimas, jis įsimėtas gana tokioje nemažoje teritorijoje, tačiau čia nėra nei gatvė, nei kaimų, to mūsų dabartinių supratimų, kai ten sodyba prie sodybos. Tai dažnai yra seni kaimai tokie. Taip, tas kaimas užimantis teritoriją, kurio įsibarstė, nežinau, šiuo metu gal 7 sodybos, kiekvienas sodybas turi savo tą numeriuką, nu, bet šalia Dubysa, tai... kažkada buvęs didžiulis yra toksai prūdas. Tai Rosvaldas turi tokį draugą, kuris čia yra prikūręs teorijų apie vardo kilmę, kad čia gotai kokie tai buvę, daug gotų arba daug godų. Žodžiu, aš dabar neprisimenu, bet žodžiu, yra teoriškai čia grindžiama. O daug uodų? Daug uodų. Uodų netek daug. Žinokit, kas tai, nebijokit. Jau čia kažkaip nesiveišti, nežinau kodėl. Su uodais visai yra gerai. Bet ta situacija apie tos... Mes ilgą dainų galvo, nu, godojo žmonės, tai godų daug. Nu, goda, nu, tai va, godas godojau. Taip kažkaip galvojam, bet vat, mano draugas Haraldas, jis gana taip įdomiasi istoriją, jis taip turi daug žinių ir jis išvedė tokią teoriją ir gavo tikrai tam tikrų patvirtinimų surinko, kad būtent galbūt čia tie gotai kažkokiu tai būdu Dubysos upe, čia Nemuno, ta prasme, paskui kilo Dubysos upe ir kažkaip čia įsikūrė, gal ta viena gyvenvietė buvo labai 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 seniai, kurie būtent, kad čia buvo išlipo tie gotai ir dėl to jie tai daug gotų buvo, daug gotai yra. Visai įdomi teorija, nu, bet kodėl aš būčiau linkęs visai pritarti, nu, gal tikrai tie žmonės buvo tokie įdomesti. Tai jums leidus aš nuo tos teorijos, galbūt prie istorijos trupučiuką. Aš turiu savo. Tai Albinai, gal jūs kaip pradininkas, aš žinau, kad jūs trupučiuką kalbėjimą sakėt, buvot trys idėjos sumastytojai, iniciatoriai, gal papasakokit, nuo ko prasidėjo, kokie buvo, sakykime, pirmi koncertai, ar pirmas renginys, ar kaip ten viskas prasidėjo? Maždaug prasidėjo visą tai... Tas pirmasis šaltinis, taip ir skiriam turbūt. Gal metus gal pasakykit, dar pasakykit maždaug. 93-ais, 4-ais metais mes laikas nuo laiko susėdavom ir tiesiog tarpusavį pagrodavom. Tai vat labai dažnai būdavo aš, tuometinis kultūros centro režisierius Vytautas Butkus, miškininkas Darius Ledeckis, dabar gerai žinomas bardas. Ir tiesiog po to vieną kartą prisijungė Kastytis Petryla, vėl mes ten buvom nuvažiavę į magistralės kavinę, pagrojom, tokių visokių buvo, tokių atsitiktinių tarpusavį pabendravimo, pagrojimo draugams, ir dabar sunku jau pasakyti, nu, kuris ten tiksliai pasakė, tiesiog ta mintis rutuliojasi kažkaip nuosekliai, kuris ten nebuvo gal to pirmoje, bet tiesiog iš pokalbių įsivystė, kodėlgi nepadaryti tokios platesnės gitaro šventės, kad atvažiuotų iš kitų rajonų svečių, mes pirmąją, kiek atsimenu, taip ir pavadinom, tarp rajoninis dainomosios poezijos konkursas. Paskiau jau
vadinom respublikinę dainuojamosios poezijos šventę. Taip pakvietėm ten keletą žmonių iš kitų rajonų. Ir tas pirmas blynas iš tikrųjų neprisvilo. Jis buvo 95 metais, Raseinių kultūros centre. Pirmas buvo ir paskutinis ten buvo. Tai čia festivalis ar konkursas? Tai mes pradėjom kaip konkursą. Paskiau jau tos formos atsisakėm, nes tas skirstimas į tas pirmas, antras, trečias vietas labai yra sunku, labai atvykdavo stiprių, gerų, tų pirmųjų atlikėjų, tų jaunų ir tikrai tokių, kuriems šaltinis tapo to pirmojo šaltinio tramplinas į didžiąją sceną, iš tikrųjų. Tai va, ir ta... Atika. Ir Darius Žvirblis, lyderis jų ir Atika. Mhm. Tai pirmieji jie va, įstojo šaltinį tapo laureatai, aišku, jie grojo ir prieš tai repetuodavo, bet jų dar tiek nesigirdėjo plačiau. Tai va jie, po to buvo Tomas Monis, toksai gitaristas, buvo atvažiavęs ir Domantas Razauskas, dar tuo metu jau tada, tiek daug. Jau tada buvo jis? Taip, buvo Kredovisos atvažiavęs. Mums tai atrodo gal, kad jis dabar tik plykstelėjo, pasirodo. O mes jau tada jį pažinom, nors tada dar Lietuvoje jo pavardės netiek daug pažinojo. Iš tikrųjų buvo daug, dabar reikėtų sąrašą daryti didelį tų visų pavardžių ir tikrai tie pirmieji mūsų konkursai, po to jau pavadinom švente, kad demokratiškiau, kad čia nereikia to skirstimo didelio, tai jie sulaukė tokio gražaus atgarsio. Ir kiek mes bebandėm atsekti, ar dar kas tada Lietuvoje darė, tai mes tikrai neradom, kad būtų gitaros ar bardo ar dainuomosios poezijos šventė kažkur. Nes po to atsirado festivalis Tai aš, ten Nevėžio kranto, Samtis, nu ir pasipylė. Taip, Akacijų alėja. Pasipylė tada, dabar turbūt nėra rajono, kur nebūtų kažkokios va, maždaug tokiam žanrė šventės. Taip pačiau, Kelmiai neseniai vyko, ar ne, ten už Ventos. Ir taip toliau. Čia kiek žinom, dabar visur vyksta. O Akacijų, vat, Arminas paminėjo, Akacijų alėja, tai grinai gimė iš šaltinio. Tai čia va, aš tada tą trumpą istoriją ir priminsiu. Algirdas Vidinskas, žinomas folkloristas ir taip pat ir dainuomosios poezijos atlikėjas, dalyvavo viename iš mūsų festivalių ir jis tiesiog po festivalių jį labai sužavėjo visą tą aplinką, tas bendravimas betarpiškas. Mes visą laiką darydavom vakaronę po to, reiškia. Nebuvom taip įsiplėtę, kaip čia jau pas Rosvaldą valdose, kad čia kelias dienas, bet jau bent jau tą dieną, tą vakarą šventė tęsis tikrai labai šauniai. Ir Svidinskas tada atsimenu sako, žinai, sako, jūs daro dabar kaip taisyklė rudenį, taip ir būdavo, mes kažkaip rudenį. Po to pradėjom daryti ir vasarą, ir prie Dubysos padarėm, labai šauniai vyko kartu tokias, va, kaip ir stovykla ir ta šventė. Ir sako, mes turim tokią ten gražią aikštę, Akacijų alėja, ten gatvė tokia vadinasi, sako, gal mes padarytumėm vasarą, pavasarį ir būtų toks atsišaukimas, sako, pirmo šaltinis, paskiau mūsų Akacijų alėja, tai sako, galėtumėm daryti, sako, nu čia, tai kuo daugiau tu švenčių, to geriau, nu tikrai, sako, čia nereikia neklausti. Ir iš tikrųjų, Akacijų alėja, taip, ten dėkinga geografinė padėtis, turėjo puikių rėmėjų, įsivystė didžiulį festivalį, puikia šventė. Ir pradžioje, tai aš atsimenu, mūsų buvo labai gražia emblema sukurta šaltinio, tai dailininkės karpytojos Rimkienės mūsų kraštietės, kuri turi kurijos statusą oficialiai patvirtinta, o tokia vertikaliai pastatyta gitara ir toks paukščiukas ir tokia apvadukas, kaip žymi tarsi ar raidė, kad tai va, Raseiniuose dainuomosios poezijos šventė, ar ne. Tai Akacijų alėja šiek tiek organizatoriams pritrūko matyt fantazijos, tai jie gitarą padarė vertikalę ir paukščiuką tą uždėjo taip pat. Tai yra horizontalė, mūsų vertikalė. Taip, horizontalė. Tai va, žodžiu, daug kas buvo pasiskolinta pradžioj grinai iš mūsų, iš Raseinių. Ir kiek aš atsimenu, 2001 metais prasidėjo Akacijų alėja, tai va, šaltinis jau buvo labai gražiai pačiam pike, taip galim sakyti. Ir jis kilo klestėjo, bet va, kaip ir Arminas susiminė, tos ekonominė ta situacija nebuvo palanki. Paskutiniais metais toks lygtais, kai truputį įsikvėpimas, trūko remėjų
Ir tarkim, tie, kurie atlikėjai užpopuliarėdavo ir tie garsesni vardai, jau lygi reikėdavo honorarų, mes tų galimybių tada sunko, ką mums buvo. Taip jis gražiai prasidėjo, gražiai ir užgeso. Mm. Mes jį pradėjom Raseinių kultūros centre ir ten pabaigė. O žiūrėtume, kyla klausimas, kaip buvo tais laikais su klausytojais, su publika. Dabar nežinau, ar aš teisingai vertinu, man atrodo, neblogai, bet galėtų būti geriau. Vat, o kaip tada? Lūžo salės ar... Aišku, pirmasis, kai buvo, tai nelūžo. Buvo toks kamerinio pobūdžio renginukas, bet vienas per kitą žmonės susižinojo, pradėjo atvažiuoti kažkieno iš kitų rajonų tos palaikančios komandos. Atvažiuoja grupė ir atsiveža palaikančią komandą. Ir salės po to būdavo pilnos, lūždavo. Labai šaunė, sakau, ir prie Dubysos mes ne vieną darėm renginį tą šaltinio. Taip pat žmonės atvažiuodavo su kilimėliai, su palapinėm. Tiesiog puikių daug žmonių. Atsimenu, Vandis Kamrovski buvo atvažiavęs į vieną iš šaltinių šventę prie Dubysos. Po to sukūrė eilėraštį labai gražų apie šaltinį. Ir jau šviesios atminties jaunas mirė poetas, bet yra tokių daug jaudinančių ir gražių prisiminimų. O sakykit, mes trupučiu, kai iš jūsų medžiagos gavom, ir šiaip man įdomu, vat, gal ir įdėsim paklausyt žiūrovams iš repertuaro. Gal jūs savo kelias dainas galėtume pasakyti, nu, su kuriuom pradėjot, kurios gal buvo tokios... Vis tiek kaip pats festivalio to, kaip ir įkūrėjas, gal buvo kažkoks kaip himnas, kaip kažkokios įsimintinos tos dainos. Ar jūsų paties, ar kitų? Reiktų paminėti turbūt poetą Edmundą Janušaitį, kuris sukūrė specialiai šaltinių dainą, šaltinis taip ir vadinasi. Aha. Kuris netiksta pravardžiuojamas briedžius. Briedis, taip, jis briedžių save tik ir vadina. Tai va, kas žino, kas šio žanro mėgėjai, jau taip pat nereikia pristatyti. Aš sukūriau tada pagal Vandžio Chabrovskio, čia va, irgi iš tų variantų, kaip sakant, mūsų švenčių eilės, performansas yra tokia daina. Tai būtent irgi jinai susijusi tiesiogiai su ta švente. Tai mes gal rasim kur nors, duosim paklausyti. Galima rasti. Leidžiat. Yra, čia yra. Gerai. YouTube'ai yra. Gerai. Išlikusi variantų. Gerai, mes įdėsim. Jo, yra tiesa vėlesnėje šiek tiek, bet... Kalbėkime dievui nesąmonių, nesakykime vandeniu ne. Vakar gynėme, šiandien pasenome, susitikę žiūką rūkę. Karas baigėsi, likome lagerį, žodžių tvoros padorės vidui. Įveikti sveiti neišganimo, neišgavome to, ko verti. Neverti, negirti, nemelavome, partizanai neleido dainuot. Pasileidė lyg piemenys avino, neprabūdę nuėjo miego. Neverti, negirti, nemelavome, partizanai neleido dainuot. Pasileidė lyg piemenys avino, neprabūdę nuėjo miego. Rytoj, ne poryt, ne šeštadienį, ne namie, ne svečiuos, ne skiliai. Mūsų dienos laimingos egzaminų, išlaikytų elektros kėdėj. Mūsų dienos žydėjimas trešnių, konservuotų kartu su ledais. Parodoj, padorioj, pasikarsiu, jei visuomenė man neatleis. Neverti, negirti, nemelavome, partizanai neleido dainuot. Pasileidė lyg piemenys avino, neprabūdę nuėjo miego. Neverti, negirti, nemelavome, partizanai neleido dainuot. Pasileidė lyg piemenys avino, neprabūdę nuėjo miego. Dar toks, nežinau, klausimas, taip atrodo gal ir kitiem, kad dainamosios poezijos tokie kaip veidai, kaip, nežinau, herojai, tai Ditkovskis, paskui šitas
Bareikis. Ir Bareikis, ir dabar Smoryginas. Vat. Tai nežinau, man taip atrodo, kad nu, jie tarsi tokie kaip aktoriai ir žvaigždės, tai atrodo, kad jie kažkas kas tokio. Įdomu, kaip, koks buvo, buvo kažkoks kontaktas su jais? Buvo atvažiavęs Ditkovskis ir teko su nemažai bendrauti, labai šauniai ir jis Raseinius tikrai įsimylėjęs išvažiavo, buvo buvo ir Virgis Stakienas, tarkim, jau čia daugiau prie to country stiliaus, ar ne. Tų žanrų mes gal nesilaikėm taip labai griežtai. Ladas Bagdonas buvo aktorius, kuris taip pat groja ir taip, taip. Paskutiniam senajam šaltiniam. Paskutiniam ar prieš paskutiniam, va dabar neatsimenu tiksliai. Žinau, kad 2008 ar 2009, va, vienam iš paskutinių buvo, galbūt ir paskutiniam. Tai... Oi, tų pavardžių, tai ir visi tikrai kažkaip šauniai bendravom ir visi siūlydavo, kaip patobulinti, ką pagerinti, kaip kažkaip, va, nu tiesiog vieni iš kitų mokėmės. O sakykit, kodėl šaltinis? Kaip atsirado? Dabar sunku pasakyti, aš dabar irgi taip galau, kaip ten įsirutuliojo, bet aišku, kad tik atsimenu, kad mes kažkaip Dubysa, tas pavadinimas buvo labai, nu, toks, negražiai gal pasakysiu, bet numalgio, tas ne, Raseinių gatvėje. Per primityviai, ne, taip. Kapela Dubysa, kooperatyvas Dubysa, kas tik nori, ne, tokių vasukosi apie tą kažkaip, apie tą judėjimą, apie tą vandenį, bet kadangi buvo pradžia, tai kažkaip tas kukliai norėsi, tas šaltinėlis, nu, ne, pradėsi pavadinti poezijos vandenynas arba dar kažko, ar ne. Skamba, tai, tai ironio šaltinėlis, žiūrėkite, poezija. Taip, kiek aš atsimenu iš tų pokalbių mūsų, taip kažkaip įsirutuliavo, kad tai būtų ta pradžia, ar ne, šaltinis, tai vis tiek ta pradžia kažkaip asocijuojasi su ta pradžia. Tai va, būtent va, su tokia ta intencija. O sakykit, Arminai, dabar kurioje vietoje jūs atsiradot ir kaip, man šiaip įdomu, kadangi Albinas tai jisai muzika, jūs nežinau, nesu matęs muzikuojant, žinau, Albinas tai kuriejas muzikantas, o kaip jūs atsiradot šitam festivalį? Per gyvenimą nesusigrojęs nei vienos natos. Paprasčiausiai dėl šito reikalo, kad aš prie tos kažkiek prisilečiau prie šitų reikalų, reikėtų kaltinti, kastyti Petrylą. Aha. Kuris įtraukė mane ir savo laiku organizavo tokį, sakyčiau, visai grandiozinį renginį Bardo žygį per Lietuvą. Norėjau paklausti. Pražygiuojama per didžiuosius Lietuvos miestus ir nekurios mažesnius. Vykdavo gražus koncertai, sakykime, Telšių Žemaitės dramos teatre, Alitaus teatre, Marijampoliai, Kauno... Klaipėdoje ir dalyvavau dar. Ir Klaipėdoje koncertų salėje. Taip. Bet viskas atsirėmė į tą nelentą finansinę krizę 2009 metais ir tie visi reikaliukai nutrūko, o norėjusi, kad tai tęstusi ir tada šnekinau Klaipėdėti Bardą Joną Baltoką ir kad bent Giruliuose 2008 metais buvo jau vienas įvykęs ir paskui... Taip sakant, tas procesas pajudėjo ir aš ten bėgiodavau ir su kirviais, ir su samčiais. Ir kas jums gerai sekasi labai? Su kuo ten tai nebėgiojau, tik tai ne su muzikos instrumentais. O tas tai siūlo galas, vat, kur Albinas, kur pasibaigė, kur jūs paėmėt? Albinas numėdė, aš pakėlti. Nežinau, kaip ten buvo, bet... Taip. Paprasčiausiai vat, reikėjo depoezijai naujos vietos. O ta vieta kažkaip išpuolė vat, būtent prie tų ištakų, prie tos vietos, kur išteka. O tai Giruliuose, bet irgi buvo šaltinis, ar ne šaltinis Giruliuose buvo? Ne, ten buvo pagal tos internetinės svetainės poezija.lt pavadinimas, ten ta svetainė buvo. Dabar tais internetinio portalo laikais jau nebemadingas jau, o ten anksčiau žmonės keldavo savo kūrybą, eilės, dainas, melodijas. Dalindavosi dabar, ko gero, netgi ir šito nebūtų galima daryti, nes labgia ten, kaip sakant, įvestų greitai tvarką. Žodžiu, pagal svetainės pavadinimą, renginys vadinasi, poezija susirenka. Ir mes ten rinkdavomės ant tos mėlių. Ir eilių ten skambėjo nemažai, ir dainų skambėjo nemažai. Ir buvo, na, iš esmės buvo dainuojamoji poezija, tačiau yra buvę ir tokių, yra tokie broliai Timofejevai. Timochom save vadina,
Ten nepavadinsiu dainuojamąją poeziją, bet po vakarinio koncerto žmonės, kai nueina vėlokai mėgot, kitą rytą į kitą koncertą jie labai neblogai prikeldavo su savo tokio rokavą muziką tokią. O sakykit dabar, tai dar ir dėl informacijos dėlės aš taip klausiu, tai kad Giruliuose buvo toks, sakykim, turistinis tas festivalis. Taip, va. Ten žiūrovai turėdavo netgi savo vandenį atsinešti per smėliuką. Bet ir buvo ir nakvynė, o čia dabar tie, kas ruošės, nežinau, kas jau galbūt jau kas ruošėsi, tas jau žino, bet gal kas nors nežino. Čia juk taip pat galima, ne, su palapinimu atvažiuoti tom trim dienom. Galima pasistatyti, prisipūsti čiužinuką ir kitos dienos renginių po penktadienio koncerto ramiai sulaukti. Ir įteišiu klausytis, kaip paukšteliai čiulba kretimą miškę. Tai va. Yra puikiausia galimybė, kur pasistatyti palapinę, nu, čia tam tikros minimalios sąlygos irgi yra, jeigu kas lauko dušą, ar ten apsiprausti kriauklės, vandeniko, negaila. Skamba, man tai šiaip pat, ja. Kai tarsi būčiau nebūčiau dalyvavęs ir nebuvęs, man skamba labai gerai. Kiek kainuoja bilietas? Labai brangiai. Ačiū. Kainuoja žodelį ačiū. Mes, aišku, nesupyksim, jeigu į tam tyč padėtą dėžutę, kas nors paukos kokią tai pagal išgalės sumą. Tačiau tai nėra privalu ir renginys yra nemokamas. Mhm. Visi festivalio renginiai yra nemokami. Aišku, jeigu jūs galvosit nusipirkti tų gražių šiaulietiškų lėlyčių šiaulių kūrėjų, tai jos už tą savo triusą norės. Arba tautodailininkės iš Šiluvos dirbinių kokių nusipirkti, tačiau klausytis, žiūrėti, gerti į save muziką eiles, galima nemokamai ir neribotais kiekiai. Visų pirma, turiu pasakyti, kad šitas renginėlis, kad neužliuliuotų visus poeziją, tai nuojamąją, skaitomąją, turės tokį trankesnį baigiamąjį akordą. Ir bus viena tokia pankroko grupė veteranų Delčia. Kuri turėtum jėgus išvaikyti tie, kurie jau bus prisnūdę ir bus taipogi galima pavadinti scenos veteranų Nėrius Pečiūra, atsuktuvas. Aha. Tai čia va, tokia bus trankesnė pabaiga. O visi kiti, sakyčiau, taip to lyrinio žandro atlikėjai. Bet visi, ir vieną turėsim tokią šaunę jaunimo grupę, bus grupį ne vieną turėsim daugiau ir tų jaunesnių atlikėjų bus ir, sakykime, taip labiau tie, kurie tai veteranų klasė. Bet aš manyčiau, kad kiekvienas jų sulauks savo žiūrovo ir visus, taip sakant, rasieniečius ir aplinkinių rajonų gyventojus apskritai lietuvius kviečiam daugų į kūrybos festivalį, bet poezijos šaltinį. Jo. Grįžtant prie to, ko mes norim iš laikytojų ir ko jie galėtų sumokėti jau už tą galimybę sudalyvauti šitą festivalį, tai aišku yra geros emocijos, tas, kas va, širdy lieka ir aišku tos emocijos, jos pasilieka šitoje erdvėje ir jos gimdo mum suteikti atlikėjam ir mum organizatoriam jėgų. Toliau tęsti ir vėl kažką daryti priekį. Ir taip jau gera aura dar yra pagerinama. Taip, ta aura, jinai kuriasi matyti per, nu, aišku, čia ir senų senovės kilus, žinai, likę to kažko, bet mes turim jos nesugadinti, tai va tikrai iš tikrųjų geriausia būtų, kad ta aura pasimėgotų, ją pagerintų ir jos nesugadintų. Man atrodo, kad nu, toks būtų, kaip pasakyti, atsidėkojimas, sakykime, kad ateitų žmonės, nes yra, ta prasme, festivalis turi didžiulės galimybės nu, suteikti šitą tą turinį. Taip, būtent menininkai atiduoda savo širdį, atiduoda taip. Savo geras emocijas, atiduoda savo pergyvenimus, išgyvenimus ir jeigu žiūrovas sugeba tą sugerti ir pasidalinti tom gerom emocijom duoda tą gražą atgal, tą savo dėmesį, tai tas yra nu, didžiausias įvertinimas, bet ką?
Čia vienareikšmiškai iš tikrųjų, bet tikrai galiu pasakyti, kad bet kuris žiūrovas, kuris čia atvyksta, jisai daugiau gauna, negu kad turi čia kažką atiduoti. Aš manau, kad tie žmonės, kurie pabuvo vieną kartą, vienus metus, jau jie yra ištikimi ir priklausomi. Nes... Nu, dalies jau tampa tam tikra šeima. Nu, tam taip, tikri... taip, visi visus pažįstam, laukiam susitikti, ar ne? Ir vieni kitų laukia, tos geros emocijos, tas susitikimo džiaugsmas. Aišku, čia pandemijos ir tie visi kiti dalykai truputį koreguoja situaciją, gal tu negali taip artimai ir jau taip betarpiškai išreikti savo to džiaugsmo, bet aš manau, kad tikrai iš akių spindėsio, iš tikrai iš to, ką mes matom, iš tų draugų, būtent iš tų žmonių, kurie čia pasilieka. Dar man toks kyla klausimas apie vidinę virtuvę, aišku, mes jau čia taip lygtai gražiai ir lygtai užbaiginėjom. Šiaip, ar kaip sekasi organizuoti, ar padeda ir kas padeda? Nepaisant, aišku, jūsų paties. Tai mūsų pagrindinis va, administratorius ir organizatorius yra Arminas. Nu, savivaldybė, verslininkai, nežinau. Šitoj vietoj... Savanoriai, juk yra savanoriai dar. Kaip pavyksta, nu, ten buvo kažkada prašyta pagalbos truputį ir iš savivaldybės, ir dar kas, nu, bet padeda visi tikriausiai. Nežinau, gal mes nesam tokie dideli geri prašytojai, bet labai daug neprašom, bet galiu pasakyti tikrai ir iš Norvegijos vat, žmonės paremė, žinai, ir gana ženkliai paremė, nu, aišku, ir galų gale daug kas labai remia savim, tiesiog savo darbus, savo indėliu. Tikrai tas pats Jonas Baltokas yra čia paskutinius tuos keletą ir tų metų atidavęs visą širdį savo laiką ir tikrai energijos masę. Tam, kad tas būtų renginys toks, koks jis yra ir kad kiltų ir kad ir kūrybinė prasme ir šiaip organizacinė iš tikrųjų. Yra daug žmonių, kurie įdeda savo širdį, bet tu ar man išsakyti. Aš norėčiau pasakyti, kad ko gero organizatorius kiekvienais metais būna pagrindinis vienas, tas, kuris organizuoja muzikinę dalį. Nes kiti dirba tam tikrą laiko tarpą, man apskritai prieš festivalį daugiausiai kažką tai galvo tenka, o šiaip visus metus smulkmenėlės. O tas, kuris užsiima muzikinę dalim, jis turi kontaktuoti su atlikėjais, turi tengi planai keičiasi, pandemija, paskui žmogus gauna mokamą koncertą kažkur ir netimsigi iš jo galimybės uždirbti per tą karantininį laikotarpį. Šiaip jau nuseko daugelio atsargos tuo atlikėjų ir kūrėjų. Na ir visas tas, va, tą, visą suvaldyti reikalą, reikia daugiausiai, ko gero, dėti pastangų. Jeigu vienas žmogus tą visą darytų, ko gero, čia būtų nelabai pakeliamas krūvis, bet mes turim savanorių komandą, susirenka jaunimėlio gražaus, kurie pasirūpina šiek tiek švara tvarka būtimi. Turim už tam tikras sritis atsakingų žmonių, kas ten pasirūpina poetais, kas, sakykim taip, dirba vis tiek šioks toks, kad ir nedidelis kolektyvas. Na, paskutiniu metu kažkaip buvau labai prilipęs prie puodų, paskui pradėjau pastebėti, kad sunku pačiam tada stebėti koncertą, kai esi ten, dabar stengiuosi nuo tų puodų šiek tiek pabėgti. Ir aš tikiuosi bent jau didesnę dalį tų atlikėjų išklausyti gyvai, sėdėdamas priešai sceną, o nebūdamas virtuvėje. Mhm. Bet ar visai girdisi gerai, nes tiesiog scenos yra nugara, yra virtuvės langai. O scena šiemet ten pat bus? Ta pati ten pat bus arkos formos. Ten gerai viskas. Esame kažkada statę ir tą jau surenkamą sceną ir vienai per kirtai per keletą vykų. Kartu tie renginiai, nu bet gal truputį atitolsta atlikėjas nuo žiūrovų. Čia bet ar iš to gavosi. Čia taip artimai, nu tu esi artimai, tiesiog artimai. Beveik esi, nu va, kaip ir tie bardai prie to laužo, taip va čia prie tos scenos aplinkui. Didelė scena, kai išeina vienas žmogus su gitarais, toks palieka truputį vienas. Paskendęs toj scenoj. O čia va yra... Proporcijos, dydis, viskas ir publikos artumas yra toks... Palaikymas artumas. Taip, taip. Tai mes džiaugiamės, kad čia va tokia...
Tai žiūrėk, kalbėjom apie tave, apie Valtoką, apie Astapę papasakok. Nu, tai jai reikia... Šių metų muzikos, muzikinės dalies, taip sakant, kuratorė, yra Asta Poviliūtė iš Vilniaus, kuri vat, visą tą juodą darbą surenkant atlikėjus atliko. Norėčiau paminėti, vienu žodžiu, kiekvien, nesikeičia kas metai tie muzikinės dalies vedėjai, bet mes esam jų turėję keletą. Ir kai pasikeičia žmogus, kažkiek truputėlį neša savo ir į patį tą festivalį. Be Astos dar yra būrys jaunų žmonių, kurie užsiima nekuriais maketavimo, meniniais darbais. Žodžiu, dirba kolektyvas. Mhm. Dar atsiprašau, nu, kadangi jau taip dėkoja visiems, tai reikia Almai padėkoti. Tikrai, va, žmonau reikia dėkoti. Taip. Žmonau reikia dėkoti visada. Reda, ačiū, kad tikrai supranta. Žmonau, ačiū, kad supranta. Almai labai ačiū. Taip. Tu Redai sakai, kas Alma, ačiū. Vat Redai dėkingas už kantrybę, nes čia tiek mes pritrypiam po tą teritoriją, kad turėtų būti piktą dėl tos vėjos. Aš manau, kad jinai jau dabar tapo pati širdį, nors jinai taip kažkaip spurdėjo, tai ne mano muzika, man labiau gražiai operų, gal geriau kažką kitą mėgstu, bet jinai po truputį jau sunkštėja širdis, dabar jinai jau irgi klausosi ir tikrai vertina visą kitą ir dabar sakė, nu jo, gal čia ne taip jau. Čia, kad tikrai yra ko paklausyti ir taip. Aš gal pabaigai, nežinau, va tokie man metais kilo, Albinai, kaip jums tas, nu, jūsų kūdikis, va ne, jisai, va, ir jisai užaugęs, dabar sakykim, užaugęs. Kokie jausmai, kokie? Tai aš tik tai labai džiaugiuosi, kad šaltinis nenumirė, nemžinatilis, o tęsiasi naujom formom, šiek tiek naujų pavadinimų ir įsiplėtė į tokį gražų festivalį, iš tikrųjų, nuo to mūsų kūdikio. Na, mums buvo, sakykime, ir pliusai, ir minusai, ne? Kai mes pradėjome, mes neturėjom konkurencijos. Atvažiuodavo puikiausiai atlikėjai. Kas ten Raseinius darosi? Kažkas kitaip negu kitur, ne? Tai va, mums buvo toksai pliusas. O dabar konkurencija tarp tų festivalių didžiulė, ar ne? Ir bet Raseiniai tą kartelį iškėlė labai aukštai ir tik tai reikia džiaugtis. Aš apskritai džiaugiuosi, kad matyt, ta šaltinio sėkla pasėta kažkada ir tas įdirbis užaugino jau ir naują kartą. Turim mes Raseiniškių puikių dainininkų, atlikėjų, Austėja, Emilija Bagdonaitė, čia galėtumėm vardinti. Man teko daug kartų dalyvauti Raseinių gimnazijoje, prezidento Žemaičio gimnazijoje vykdavo tokie rajoniniai dainomosios poezijos ir skaitovų konkursai moksleivių. Tai kokiu aš puikiu atlikėjui pamačiau, kad jau po to apie save pagalau, žinai, senelį, tu jau patiek tą gitarą į šoną ir plok, va, tą jaunai kartą. Tai žodžiu, reikia tik džiaugtis, kad užaugo nauja karta ir toliau tęsiasi ta graži tradicija. Tai čia mes laimingi. Aš galiu paminėti, kad pasakiau, šaltinis mirė, nemirė, bet jis visą laiką bus gyvas, kaip kažkokie, nu, nėra Vilniaus bokštų, bet jie kažką ar ne užaugino, ar ne kažkokius subrandino atlikėjus. Tai va, pas mane net buvo atvykusi mergina, studentė, kuri norėtų gintis baigiamai diplominį pirmosios Lietuvoje dainomosios poezijos šventės šaltinis tematika. Va, tai, geras. Va, tai yra jau tokie dalykai. Tai kad mes jau labai gražiai galim paminėti ir eidami tą solidesnį amžių tik tai džiaugtis to, kas dabar vyksta ir prisiminti gerus dalykus. Tai sėkmės didžiausios ir Osvaldui, ir Arminui, ir Jonui Baltokui, ir kitiem pažįstamiem, kurie nuo to senojo šaltinio dar puikus pažįstami. Tai va, tai tik tiek. Ir Andrėjus. Jo. Ir ne vieną kartą. Tai gerai, aš tikiuosi, kad mūsų tam pokalbėje laukimo ugnelė yra stipri, bent jau pas mane, tai tikrai manau, kad ir pas jūs, ir kad žiūrovai tą ugnelę pajus, ir tie, kas dar galbūt abejojo ar nežinojo, ir tikrai susigundys ir atvažiuos. Tai ačiū, kad taip
Smagiai paplepėjom, kad prisiminėm istoriją, sužinojom. Aš manau, kad buvo labai svarbu sužinoti ir daug svarbių dalykų pasakėm. Ir tada susitiksim penktadienį vakare.